Вообще, что Олега Процент, что блядь, я хочу. Тут это автобус отложало, ты на Сергею говорю. Jeigu būtų saulė, tai būtų labai gražiai. Labai gražiai būtų. Maksas gali nukrist nuo skardžio. Tokie keli. Neblogi. Gražumėlis. O šilta yra, nėra šalta. Vanduo labai skaidrus vandenyną. Рока гражумс. Nežinau, kiek kilometrų pabandys. O čia patai burbulas koks yra. Siaurštas. Masas yra aš labiausiai patyręs. Na, užlėk mane viršūnį. Taisi paveikslavom, foto gražiausių pridėsiu. Labai gerai atrodo. Kita pusė gerai. Labai gražiai. Kaip bangas? Taip pat gražiai. Oras tik blogas. Bet mums pof. Mes atostogavome. Čia yra finalas. Mūsų kebra maudytis, kiek žmonių, jie visi vandenys, nė viena nėra vandenys.